jeigu kalbėti apie alergijas ir dažniausiai alergijos pacientam pasireiškia jauname amžiuje ir dažniausiai mamos atveda vaikus ir sako, jis labai alergiškas, ten čiaudoja, astma prasidėjo ir taip toliau. Tai vertindami tas mūsų anksčiau minėtas keturias ašis, dažniausiai pastebam silpnesnę antinksčių veiklą, silpniau išsiskiriantį kortizolį. Ir tada organizmas, negalėdamas apsisaugoti nuo kažko tai kortizolių, pradeda daugiau gaminti eozinofilų, tai yra tų lastelių, kurios yra alerginė išraiška. Ir dėl to vaikas, sakykime, turi kažkokius tai niežėjimus, ašarojimus, užsikimšusią nosį ar ten kitas alergines reakcijas. Tai paprasti dalykai, kokius tokiais atvejais sakom, tai pavyzdžiui, juodo serbento pumpurų tinktūra ir jų yra vaistinėse pirkti, kur jį naudojant tiesiog lengvėja tie alerginės reakcijos ir keičiant adekvačiai dar ir mitybą ir pasižiūrint į kitų ašių veiklą, taip kaip mes tą funkcijų biologiją nagrinėjame. Tai vat vienas iš tokių variantų, tai yra tiesiog stiprinti kortizolinį atsaką, tai yra stiprinti žmogaus, nu vaiko tokiu atveju antinksčius.